Be abejo, tie 2 procentai nedaug ką tekečia šiame susitikime. Čia pirmoji pieno žvaigždžių ataka, Artūras Gudaitis. Kamuolį sugrūda į lentą, o čia kitame aikštės gale Rokas Giedraitis. Kala kamuolį iš viršaus, dar vienas nuostabus Vilniaus Lietuvos ryto epizodas. Po pirmos vilniečių atakos Ramūnas Cvirka prašo minutės pertraukėlės ketvirtajame rungtynių kelinuke.